Labą dieną, labas rytas, dabar yra 28 ryto, 19. Emilijos, taigi Vilnienė ruošia vandenį, kelioniai, kurios tikslas jo košė laukia. Kelionės tikslas va surašytas. Praktiškai apie 10 valandų su sustojimais, jeigu ne daugiau. Nu, apie 10 kažkur su sustojimais. Ėjimo iki Noringaudų, Kauno rajonas, iki Birštono. Nu, įdomi kelionė laukia, va košė laukia. Dabar tai va toks rytas ir naktį biškį palijo. Tai šiaip už lango žiauriai gražu. Žiūrėsim, kiek šitos kojos gali. Va, prieš išeinant, jau pavalgėm, išeinam, nusidaužiau dar koją, kurią vakar nutrynė pūslės, tai tiesiog grinai va čia į tą kampuką taip kirtau. A, va taip įsidaužiau. Ir va tokia pradžia. Jau už kartą, ta prasme, koja. Nu, apie 40 km su paralyžuota koja iš karto, nu. Tai kelionė prasideda. Viso gero. Mėla, manim šį. Iš namų išeinam. Tai viskas pradeda neit. Toj bus. Kelionė prasideda Kaunas Birštonas. Kiam kylų pestutė. Iki. Toks, vat, kad tokelis būtų iki visą Birštoną, tai būtų klasika. Bet vat, mano mėlė sugalvojo tiesiog su baltais batais eiti. Rašo, kad 3 kylai tiesiog tiesiai. Kol kas einam ten, kur civilizacija, kur dar žmonių namai. Nu, tai kas tai pačioje pradžioje labai geras. Kaip pasakyti, pilna entuziazmo. Dar neįpiškai nepavargė. Bet jau norėjai prisėsti, ne? Iš tikrųjų žiauriai geras rytas. Sekmadienis. Gali būti, kad negrįšim. Neturėsim kur grįžti. Iki, po 3 km užfilmuosiu, kokios bus nuotaikėlis po 3 km. Čia tik 3 kilai, mums dar liks 36 po 3 kilai. Tiksliau, kiek. Gerai, iki. Čia va ateinam tokiu biškiu iš civilizacijos žvirkeliuku. O ten autostrada. Tai mes einam tokia vat medžio alėja, grinai pagal autostradą. Nu, vat priėjom tokią įdomesnę večikę. Tai įdomiai vat tas, kad vidury kelio tiesiog vidury kelio medis. Žiauri kažkaip gražiai atrodo, vat, gamtos suformuota skiriamoji juosta, žvirkeliai. Klevas. Ažalas? Galėjau sakyti klevas, nu man su medžiai sniego labai gerai. Jo, čia toks jau 100 medis, ne? Mhm. Kažkas savo kojytėm kapoja, o kažkas va tiesiog virš galvos. Skrenda iki Birštono, taip lengvai paprastai atsikėlė. Kavikės atsigėrė, sako, varam iki Birštono. Tai va, pirmieji 3 km įvykti. Saulytė, kuo toliau, tuo labiau pradeda mums kepinti. Ir ką, aš vat prieš išeinant, kai valgiau cemento skonio košę, kurią man padarė mano gyvenimo mėlį.
valgiau tą cemento košę, bet šiaip jeigu neinai, tai dabar net neįčiau. Be valgydams tą košę pasirašiau pensininko maršrutą tokį. Susidėliau, nežinau, matas kažkas čia, va, matas. Tai jau, kad mums reikia dabar pirmą nueiti iki Mastaičių, va, Ringaudai, Kauno rajonas, iki Mastaičių. Tai galvoju, kad rimtą sustojimą turėsim, va, 9,8 kilo, kai nueisim, tai nuėjom 3 kilometrus, tai dabar dar 6 kilus kaposim be sustojimo, 6,8. Tai ten turbūt gal rimčiau sustosim, gal kažką vandens atsigersim. Ne, šiaip jau geriau to vandens. Tik išėjau iš namų, jau šovau vandens bandelę. Priejom tokį paminklą. Vidury nieko. Čebeliškių kaime, buvusiojo Jono ir Malvinos Dovidaičių sodyboje, įrengtame bunkeryje, žuvusiems Tauro apygardos Birutės rinktinės Dariaus ir Girėno kuopos partizanams. Taip ir galvojau. Netgi tokiose vietose, Lietuvos laukuose, mūsų gynėjų, Lietuvos laisvės gynėjų partizano atminimo stulpelį. Tai einam toliau. Toks pat kelias, nieks nesikeičia. Kojas darant kūno, kaip pas tave su madingais kėdais. Tai va, ačiū už dėmesį. Ir toliau filmuojam žvyrą. Radom dar vieną ąžuolą. Čia ąžuolas? Radom dar vieną ąžuolą. Ėjom žvirkeliukų. Labai ilgą atkarpą. Nežinau, apie 4 gal 5 kilus. Ne, daugiau. Ir galų gale ką mes pamatėm? Galų gale pamatėm asfaltą. Mums dar liko kažkur apie tiksliai 3 km. Kai mes nueisim 3 km, mes būsim nuėję lygiai 10 kilų nuo savo išėjimo vietos. Tai susitinkam Mastaičiuose. Būtų labai įdomu sužinoti, koks jausmas einant nuo Kauno iki Birštono ir kai jau esate netoli 10 km nuėjimo. Galit šiek tiek apibūdinti, koks vat fizinis jau išputinėjimo yra. Ar jaučias jau kažkiek skausmai, pragulos, tas pravaikštos gal atsiranda kažkokas. Ne, mums liko 6 kilo. Iki Birštono. Šiaip žiauri faina. Aš matau Mastaičių ženklą. Žiūrėk. Mastaičiai, aišku, čia nesimato. Aibė, 300 metrų tik. Mie tokia, ką noriu dabar šito video pasakyti, kad mes esam Mastaičiuose. O tai reiškia, kad mes esam 10 km. Tai yra ketvirtadalis kelio nuo Kauno iki Birštono. Atrodo, kai tu pajauti tą ėjimo pagreitį, tai tu tiesiog gali eiti ir eiti, atrodo, bet... Bet mes geriau pailsėsim, tai mes vienam ilsėtis ir iki susitikimo. Atėjom iki Aibės. Turim tokį klausimą, ar bus kur pasikrauti telefoną. Tai einam, pažiūrėsim. Gal bus. Labą dieną. A pas jūs įmanoma būtų pasikrauti telefoną? Neįmanoma? O kodėl? Mes taip pakrovėjom, nieko nėra. Tai va, paliekam Aibę. Pasidarėm kavos. Davė biškį pasikrauti telefoną. Visgi kalbinau. Mes dabar iš Mastaičių judam iki Ilgakiemio miestelio, kaimelio, nežinau. Ir vėl 10 km. Ir vėl eina
mano mėlė va džiaugės rado pavėsį. Tiesiog vat. Biški čitai. Turi ant saulės eit. Su smūgiu saulės turi eit. Mano mėlė sklendži 3 metrų per valandą greičiu. Tiek outfitai pasikeitė. Aš tai užsidėjau skarelę močiutės. Nes neturėjom ką užsidėt daugiau. Kepurių neturėjom, nenusipirkom. Emilija užsidėjo maudimuką ant galvos. Iš vis čia mes eisim į autostradą, žiūrėk. Pradėsim eit pagal autostradą. Ne, čia vėl tais takelis. Tai žodžiu. Smagu, nežinau kiek nuėjom, gal porą kilų nuo paskutinio kaimo. Kągi, pirmas maistas kelionėje, bananezai. Esmė tokia, kad pasirodo mastaičiai nėra jau tokie ir maži, nes mes va dabar tik išeinam iš mastaičių. O jau vienam kokius 5 kilus turbūt. Ate, mastaičiai. Susimatysim. Toliau. Čia vartai autostrada. Durs. Bobutė, Gražvydas. Gražvydė. Bet čia kaip ta siena drep, kai mašina pavadė. Kur tai, ne? Vėl, pažiūrėti. Jau čia, kad šiandien neįt. Kada gali įeit? Ne, manau. Kad čia net nėra, kai. Sveiki. Mes atėjom prie pešiųjų tiltą. O ką jis mums reiškia? Reiškia, kad mes eisim virš autostrados, kur žmonės važiuoja į Marijampolę, į Svalkus, į Lenkiją, apsipirkti pigiau taboko, dešrų. Bet kokia esmė mums? Mums esmė yra tokia, kad mes esam dabar nuėję 15, apie 15 kilų plus minus. Tai reiškia, kad mums iki Birštono nuo šitos vietos yra lygiai. Nežinau, kodėl taip prašo navigacija, bet 30 kilų vis dar. Bet žiūrėsim. Bet iki kito miestelio civilizacijos mums liko 6 kilometrai. Kai mes nueisim 6 kilometrus, reiškia, kad mes būsim 20 kilometrų jau. Tu gali patikėti, man kažkaip sunkiai susivok. Tai ką, einam per tą kitą. Šeši kilometrai ir mes būsim nuo 20 kilometrų, kas ką reiškia, kad mums bus lygė pusė kelių iki Birštono. Biški dar netikiu, bet, nu, praktika parodė, žinai, kaip pasakyti tėvuks. Sustinkam. Turėjom neplanuotą sustojimą. Biški vat iki tualeto. Pasikrovėm telefončikus. Kelias minutės, kad neįsikrautų. Čia nežiūrėkit, čia dešrų, kurių dar nevalgėm. Nežinau, ar kada valgysim. Noriu tik pabrėžti, kad visas kuprinės turinys buvo suvalgytas ir buvo pastoviai pildomas vandeniu ir maistu.
iki Ilgakiemio stil kokie 5 kilais centais. Tai šiaip pat įdomu komentaruose galėtumėt parašyti, kaip pat jum atrodo 43 kilometrai nuo Kauno iki Birštono. Čia didelis atstumas ar nedidelis? Tai pestutė, jo. Tai ir dar kaip pirmą kartą toks atstumas, nes mes einam pirmą kartą gyvenimą tokį atstumą. Tai įdomu, faina būtų, jeigu komentaruose tiesiog parašytumėt, kokį atstumą esat toliausiai nuėję. Ir kaip manot, ar... Jo, ir dėl konteto nudauš mašiną. Žodžiu, ir kaip manot, ar kem 3 kilai yra daug ar nedaug, nes čia, kai atėjom į tą kabinukę, iki toleto, tai tiesiog sako, oi, tai čia nedaug, netoli, bet, nu, žodžiu, gal ir nedaug, bet kiekvienam savas kasnėlis. Gerai. Sveiki. Tokie akmenys. Jau balso tembras toksai tarp zizaliuojimo ribos. Tai valda neįti. Čia man panašiai už žmonių kiemą privatą. Na. Taip, čia nėra praėjimo. Paklaidina mums. Navigacija rodo, kad... Iš tas. Čia turi būti kelias, bet kaip matom, čia yra kelias, čia žmonių kažkokia sodyba. Neaišku, kur mes esam. Išėjimo, kai surasim išėjimą. Kai surasim išėjimą, susitiksim. Vis dar klaidžiojam. Navigacija pavedė. Nuo ten obėgį parėjom. Į žmonių kiemus. Va čia nepanašu, va čia kažkas būtų čia. Visiškai toks kaip vasarnamis. Ai, mašina ir gerai. Privačiuoju kažkai valdovi, kad mum reitų kažkaip į tą kelią išėti. Ir biškai pasiklydę buvom. Kažkaip nebuvo jauku per tas žmonių kiemus, per tas privačios valdas eiti. Ai, tai čia 300, tai čia ir einu. Na. Tuo lautais laukais. Na gerai, pamajok. Varom žodžiu, į dirbas. Ir mes neinam keliu, mes tiesiog einam laukais, nes kelio tiesiog nebebuvo. Ir šiaip dabar jau pradedu galvoti, kai žmonės ten sakė, tavo sesė, kai sakė, ir šiaip žmonės, kai sakė, gal kažkokią kitą dieną rinkitės, nes šiaip tai nei debesėlių ir plus trim, nežinau, trim du čia gal ant saulės. Šlaikom pozityvą. Žiūrė, fainiai čia neįti. Žiūrė, gera. Kažkaip... Žiūrė, džiaugiuosi čia tais laukais, kai einam. Man taip smagu, kad einam. Taip smagu. Iki susitikimo. Išėjom iš tų laukų. Ilgakiemis apie 2 kilus, plius minus. Ir dabar einam, nu tokia nepavydėtina atkarpėlė laukia. Mašinas va tiesiog važiuoja, bet jau nebedaug Ilgakiemis ir būsim lygiai, ko gero, lygiai pusiau keliai iki Birštono. Pusę kelio būsim nuėję, tai šiek tiek motyvuoja šitas karštis žiaurinis. Su močiutas, skarelė. Ačiū močiutai už palaikymą. Situacija tokia. Įdomesnė. Dabar esam
Mums 2 kilai liko iki Ilgakiemio to, kur ten svaigau, kad kitas epizodas bus, kai tiesiog tą Ilgakiemio ženklą parodysiu, bet gavos taip, kad šiaip tas karštis stipriai vargin, tai kažkaip atgavos taip, kad vandens nebelauksim to Ilgakiemio, nes čia mes nebandom kažkam įrodyt, bandom savo įrodyt kažką. Tai nebūtina čia laužytis, žinai. Kuri keita, ne? Einama, ne? Kur sakiau, kad tie 2 kilai, kur visada sakiau, kad 2 kilai beliko, ten apytikštai kažką ten šnekėjau, tai iš tikrųjų mes juos vis dar einam. Nu, įdomios emocijos, taip momentas, taip įdomi. Tai ką, brangieji? Atsidusimas, kažin kodėl. Kaip ir minėjau, Ilgakiemis, pagrindinė statelė, kur mes ilgiausiai ilsėsimės. Bet, kaip jūs galvojat, ką ne, problema. Čia gali būti, kad nieko nebus. Pirmi 10 kilų tai buvo kaip oga. Iš viso atrodo nieko nejautėm. Bet dabar antras 10 kilų, kai jau 20 rezultate. Nu ką aš galiu pasakyti, tai va taip ir jauties, kaip va šitas užrašas. Kanalizacija, atkimšimas, plovimas. Tai grinai jauties, teks biški pasikanalizavęs. Susitiksim už kalų. Ir ką jūs savo galvojat? Ilgakiemis. Kavinė. Klausykit, Ilgakiemis. Čia rimta. Nergi. Oho. Labai naujasis Nevėžis. Čipsiukai Ilgakiemį gaminami. Tai vat šiam iš parduotuvės kavinė nedirbo. Ką aš galiu pasakyti? Nu, mums lietuviams dar labai toli, kada mes atsiplėšim nuo Rusijos susikaustimo. Čia tiesiog teta tokia grinai rusiška parduotuvė, teta tokia visiškai kažkokia liuba tetulė. Sakau, galim gal pasikrauti telefoną, ten tualetų pasinaudoti. Na gerai, tualetų tai aš suprantu, čia tarnybinės patalpos, tai viskas ok, dar, bet ir tai čia, nu, susikaušičias iš šalis, tai žiauriausia tas, kad tu pasakau, gal tada bent telefoną pasikraučiau. Bet kas svarbiausia, aš visada prašau telefoną pakrauti 5 minutės, tai, nu, aš net netikiu, kad ten prisisuka kažkiek, jaučiu net cento net nėra. Ir sakau, taip gal po telefoną pasikraučiau, sako, aš čia žinau, kad ne savininkė, aš čia pas savininkė dirbu, toks, nu, toks, kur maždaug, žinokit, aš kai kūdikis buvau, išmokau tik vaikščiot. Aš negaliu, aš atsiklaupęs negaliu paeiti. Aš galiu tik, nu, ta prasme, tik vaikščiai sėdėti negaliu, aš visą gyvenimą einu ir stoviu, nes kai išmokau vaikščiai, daugiau nieko nebemoku, tai vat principą kažkas tokio, tai tas vat toksai, tu gali susipažinti su mūsų mentalitetu iškart, vat Lietuvos, kad pas mus atjautos kažkokios, nu, nesakau, ne visada būna, bet kažkokio tokio suvokimo labiau žmonės tiesiog pasižiūri kaip kažkaip beproti,
Ir ten sako, nu, kažką, kažką ten va tokio maždaug, tai, nu, bremba, nu, tiesiog, aš taip džiaugios, kad aš, kad, nu, aš gimiau grinai 93-ais po tarybų tos sąjungos, po, tai, aš labai džiaugios, dėkingas esu, kad bent suprantu skirtumą, ką reiškia, kai žmonės yra, sakykim, laisvi ir tiesiog gyvena ir mėgojas gyvenimu ir ką reiškia, kad aš dirbu pas savininkę, tai elektra ne mano, žinai, o kieno ta elektra. Man labai įdomu, ar savininkės irgi čia elektra, nu gerai, žodžiu. Bandom kažką, begalinę. Sustojimą mūsų nesigavo. Bandom dar dabar nueiti apie kilometrą, plus minus iki degalinės. Kažkokia turėtų būti degalinė, ne jau taip jau spaudžia ir tualetiniai reikalai. Ir šiaip iškeli, nu, bent ant bardžiūro atsisėst. Bet ką, mūsų toliau bus tikslas po degalinės, tai vat, išlaužas. 5 kilometrai, ilgakimi mes jau paliekam. Už tų 5 kilometrų maudysimės. Jeigu nebus vėl tokių tarybinių babučių, kurios sakys, žinokit, čia yra valstybės tvenkinys. Čia, žinokit, ne aš savininkė to tvenkinio, tai jūs nesimaudykit geriau. Žinokit, čia inventorizuotas yra objektas tvenkinys. Tai mes dabar varom į degalinę, perinam per gatvę greitį. Atėjom degalinę. Priėjom degalinę, bet kažkaip atrodo įtarims, kad čia nieks nedirbu. Still nieks nedirbu. Čia turim mini update'ą tokį. Atėjom į degalinę. Ir čia nieko nėra, nei tualeto, nieko. Elektra irgi nenori duoti pasikrauti, nes suprantu, kas jiems yra. Bet paskui kažkaip, gal susimąstė žmogus, tai davė biškį pasikrauti. Na tai kėlėsime tokios įdomesnės taisymės, ieškosime kažkas pievas pakris tiesiog. Ir judėsim toliau, ką. Bandysime, ne? Tai va. Iki kito update. Planelis keitės, tai mes bandysim iš tikrųjų tiesiog eit toliau. Nors belė kaip ir toleto nors. Kažkur gal į pievą reiks skirvetėlių pasiemti. Tai jo, bandom vat tokiais vat variantais. Tai gal einam per tą žolės ar ne? Ratą darom, nedarom tą ratą. Nu ir šok, o šona. Eisim į kitą pusę, ten pavėsis. Sprendėm, kad eisim toliau. Toliau 5 kilo ir sustojims. Jeigu viskas gerai, tai rašo, kad už 5 kilo turėtų būti netgi tvenkinys. Tai kažkoks prūdelis bent jau. Tai bandysim... Einam per gatvę. Tai bandysim... Nu bandysim kažkokiu būdu iki ten daeit, čia ir 5 kilai. Tai va, tai susitiksim galbūt prie vandens. Iki. Priėjom kažkokią vietą. Tai va, žiūrėk, už to kalno ir bus. Matai? Važiuoju. Sakau, važiuoju. Kojas jau belė kaip daužo. Sunkios kojas darosi. Dar norėjau pasakyti, kad esam Prienų rajone. Ate, Kauno rajonas. Sveikas, Prienų rajone. Atėjom į kitokios švietelės. Gali būti, kad mes maudysimės, jo. Bet karštis tai žiaurus. Tai... Jo, sukaisim, jo. Bet mes čia pailsėsim biškį. Tik tai čia nieko pavėsime.
čia bandysim maudytis. Ir tai yra, kad mes esam na, ja, daugiau jaučia negu pusę kelių iki Birštono, bet jau kojas. Ja, tai bandysim įti atsipūsti, maudyti. Tai va. Tai situacija tokia. Ką tik nusimaudėm. Ir kažkaip tą pirmą momentą taip gerai atgaivino, bet dabar toksai nuovargis parėjo. Po to nusimaudimo tai vienk jau. Tai reiškia pusę kelio tik nuėjom. O jau rimta. Susimatysim. Tikiuos. Aš tai jaučiu, kai man jau žopą ir iš tikrųjų, bet nieko nesakau versiją, mylėjai. Bet man jau tą prasme. Dvim kilo, ne, dvim tris. Dvim tris gal kokius. Jau toks, kur... Ir neįn atsipalaiduoti, kai atsisėdė savo. Labas, tikiuosi tau patiko mūsų kelionės pirmoji dalis. Antra dalis jau už savaitės. Tad jeigu tau patiko mūsų kelionė, būtinai paspausk patinka, užprenumeruok šį kanalą ir būtinai parašyk komentarą, kur toliausiai esi buvęs nukeliavęs pestute ir kaip jauteisi. Tai lauksim komentaro apačioje. Ir iki susitikimo antroje dalyje.